gerą dieną pasiruošti. Tai taip pat pradėsim mokytis ir giliai, tiesiog mes suvokdami, kad nebeturim galimybės parodyti jums net 63 minučių trukmės Rugilės kurto filmo Aukštus miškas, mes prieš mūsų pokalbį paleisim trumpą trilerį, kuris tiems, kurie nematė šito filmo, galbūt padės bent šiek tiek įsivažiuoti į nuotaiką, pagauti pagrindinę idėją, o po to Rugilė, jeigu matys prasme parodyti vieną ir kitą mūsų pokalbio metu filmo ištrauką, pakomentuoti kažką, jis tai ir padarys. Tai keletas sekundžių. Aha, nu, būna ir taip, Rugilė, tai tada iš tiesų, kol internetas atsiras, kol mes galėsim parodyti, jeigu galėsim parodyti trailerį, aš iš tiesų norėčiau jums užduoti banalų nuspėjimą ir jūs tikriausiai po visų kelionių per festivalius, per tas filmų prezentacijas jau žudantį klausimą man apie tai. Vieną kartą yra su tokiu apgailestavimu balse sakiusi Giedrė Žičkytė, o jums tu neįsivaizduoji, kaip sunku į tą klausimą, tai kaip jums kilo filmo idėja, atsakyti 500 kartą nuskridus po nemiegotos nakties, nežinia kur. Bet aš šitą klausimą galbūt šiek tiek sušvelninsiu jo daromą žalą jums paklausdamas. Iš tiesų, dabargi labai daug yra domimasis tais tarpušiniais santykiais, gyvūnų, žmonių santykių dinamika. Galbūt jūs apmastyti kormorano ir žmogaus santykį paskatino, kokia keista knyga patekusi į rankas, filmas, meninis ar dokumentinis. Ar jūs tiesiog kada nors atostogaudama sugalvojot Nidoje, kad bus toks filmas? Iš tikrųjų, nei taip, nes jeigu sekame žinias, tai kiekvieną pavasarį būna tie pranešimai apie tai, kaip reguliuojama kormoranų populiacija ir baidomi jie fejerverkais. Tai čia buvo tiesiog beieškant man savo diplominio darbo, magistrinio darbo temos, pokalbėje su tėčiu tiesiog spraktelė tokia mintis. Ir pirma inspiracija buvo empatija, aišku, tam tiesiog vaikomiems paukščiams. Tai ir tas pats vaizdinys, kuris šiaip mes esam pratę matyti fejerverkus šventinės aplinkybės, o čia kažkam tai yra ko ne genocidas, tai šitas dvilypumas fejerverkų ir tos tūkstantinės minios pasibaidančios buvo pirma tokia inspiracija vykti ten ir ieškoti tada strategijos, kaip papasakotą istoriją. Gyvė, jūs paminėjot žodį empatiją ir man tai atrodo labai svarbu, nes mes jau nesykį per šitas tris dienas, tuomet svarstom gyvūnų ir žmonių santykius, konstatuojame, kad lengva jausti empatiją mini pudeliui arba kokiam nors katinukui ir daug sunkiau yra jausti empatiją kitam, kuris nesimpatiškas, atgrasus, kelia nevienareikšmės emocijas. Ir tiesą sakant, kai mes važiuojame į Nidą ir steptelim ties tą kormoranų koloniją apsidairyti, paprastai aš išgyvenu ištisą jausmų paletę, bet empatijos tiems gyviams aš dažniausiai nejaučiu, nes mano supratime tai yra tiesiog tikrai tokie grėsmingi kiti, kurie perkeičia dramatiškai man įprastą tokį mielą ir brangų kraštovaizdį. Ir mažiausiai, ko aš jiems norėčiau, tai tiesiog nebūti čia, išskristi kur nors. Ir didelė dalim žiūrovų, kurie, aš taip spėjau, ateidavo į jūsų filmą, kai jis tai buvo pristatytas 2018 metais, laukia toks dvigubas iššūkis. Tai pirmas iššūkis, kad jūs nepasakojot kormoranų kaip rūšės gyvenimo egzistencijos istorijos, kaip jie atsirado, kur jie gyveno, ar jie matė dinozaurus ar nematė, kiek jie už Homo sapiens yra ilgamžiškesni. Ir tikriausiai kitas šokas, kad kormoraną jūs parodote tarytum lygiavertį tam Homo sapiens ir kalbate apie jų dviejų, kaip ne objekto subjekto, bet subjekto ir subjekto santykį. Taip, tai atrodė svarbu, aš matau, kad atsirado internetas, gal
Aš nežinau, įdoks mūsų modeliai, ar daug čia matė tą filmą žmonių? Lygiai bet... pusę nematė, tai, tai trailerį tada iš karto pažiūrėkim. Pažiūrėkim. O Rugilė, dar toks techninis klausimas. Jeigu kam nors kiltų noras po mūsų pokalbio legaliai pažiūrėti šitą filmą, ar yra kokia nors platforma, kuri suteikia tokią galimybę? Yra, yra kelios netgi platformos. Okay. Tai visos, man atrodo, visos, kurios Lietuvoje yra, jos suteikia, jeigu būtų sunkumo, tai praneškite, praneškite tada, per organizatorius pasidalinsim kitais būdais nuorodą. Ačiū už jūsų kantrybę. Žiūrim trailerį. Sako, atrodo vaiduokliškai kaip Hitchcock. Dabar galėtų mus užpulti. Visas filmas yra, kas nematė, tai visas filmas yra konstruojamas iš, iš tų turistų pasakojimų. Tai ne, pati istorija, kur yra apie, apie žmonių, medžių ir paukščių konfliktą, jinai papasakojama žiūrint iš rakurso nuo medžio viršūnės į tą turisto apžvalgos aikštelę. Ir, ir pradžioje filmo mes žiūrovai kartu su ta kamera nieko nežino. Kas, kas ten vyksta ir pamažu, pamažu mes tą reiškinį ateiname iš visų pusių ir, ir kaip ir ta, ką aš minėjau, ta empatija, tai tai nėra aišku nuo filmo pradžios tikrai ir kai kuriam neaišku ir filmo gale, tai tarsi bandome nebūti šališki, bet pamatyti tą reiškinį iš įvairių pusių. Tame tarpe ir iš mokslinės perspektyvos ir nes ateina į aikštelį įvairiausių žmonės, kalbantis įvairiomis kalbomis. Tai grįžtant prie klausimo, dabar atsiprašau, nes robotai įsikišo ir nukirto sklandų pokalbio ritmą. Grįžtant prie jūsų klausimo. Aš minėjau, kad laukia žiūrovo dvigubas šokas, kai ateina į kino teatrą arba įsijungia kokioje nors platformai pažiūrėti šitą filmą. Čia nepasakojama korporalų kaip rūšies istorija ir čia nepasakojama iš tiesų tai, ką mes galėtume nuspėti žmogiškojo pasakojimo apie tai, kas yra mums šiandien tie gyviai. O būtent jūsų pasirinkto kameros darbo, kameros pastatymo dėka, mes taip suvokiame, kad mums siūlomas iš esmės kormorano žvilgsnis į mus. Kaip mes, kaip kormoranas mato, ką mes apie jį galvojam, ropinėdami ten apačioje. Taip, bet čia grįžt labai gražiai susikalba, gal šis klausimas su Mintauto Gutausko pranešimu, kad čia aišku yra simuliacija ir mes net nebandome, net nebandome apsimetinėti, kad taip kormoranas iš tikrųjų matytų, nes jeigu tai būtų kormorano tikras žvilgsnis, pasak mokslininkų, ten turėtų būti daug daugiau spalvų, nes paukščiai
mato ir ultravioletinius spindulius ir, ir turėtųsi daug išgaubtesnis būti, nes jie turi akis abiejose snapo pusėse, tai jisai toks į kino ekraną netilptų tas, tas formatas. Tai čia aiškus yra pridantas prie kinematografinės ir techninių galimybių ir to pačiu, kad vis dėlto filmas žmogui sukurtas. Nors daug kas klausia, parodėm kormoranams. Dar vienas dalykas, kas man atrodo labai svarbu, kalbant apie jūsų filmo kūrimo procesą, kad kokie jūs pasirinkote keletą filmavimo būdų, tai vieną jūs galėjot valdyti, kada mes jau matėm ir treileryje yra skrendama su dronu ir fiksuojami tam tikri vaizdai, mes matėm, kad jūs statote kamerą ir kažkur, pat, kai žmogus dėlioja pirotechniką, tai, tai šalia žmogaus. Ir jūs irgi valdote tą kamerą ir, ir nu, taip suformuoja tam tikrą žvilgsnį, bet man atrodo, kad jūs ir jūsų, jūsų kolegos, su kuriais dirbote, nu, kažkuria prasme tapot bejėgiai tą pačią akimirką, kai įkėlėte kameras šalia kormoranų lizdų ir jau kamerą ten filmavo į skirtingų laikų, tai jūs tiesiog te galėjote tai paimti ir arba naudoti, arba ne. Ir, papasakokit, kiek ilgai tos kameros veikia ir, ir po to užduosiu tokį jūrų klausimą. Gerai, tai mes filmą kūrėme labai mažo kūrybiniai grupiai, tai Davidas Korba, kuris išmoko laipėti į medžius dėl šito filmo ir, ir tvirtindavo tą kamerą kiekvieną kartą, kai užsipildo kortelę arba baigėsi baterijas. O per kiek laiko užsipildo? Per porą valandų. Porą, dvi su pusę. Tai mes paprastai ten kokias tris pamainas galime dienoje turėti, kada tiesiog jam tris kartus reikia daugiau negu tris kartus, nes pirmyn atgal sulaipėti tada ir pakeisti. Tai čia prisim labai gražiai rezonuoja Wernerio Herzogo frazė, kad, kad filmmaking is not about aesthetics, but about athletics. Tai šiuo atveju tikrai Dovydas labai labai stipriai pasportavo. Ir tai vienas iššūkis buvo surinkti tiek medžiagos, o kitas iššūkis buvo montuoti, kur tas pats procesas aš tikrai niekada nešokčiau antrą kartą į va, tokią strategiją filmo kūrimo, nes jinai buvo be galo ilga ir tikrai varginanti, kad turint, žinant, ko ieškai, bet tikrai teko labai labai praplėsti žinias apie žmonių rūšį, žiūrint tą medžiagą. Va, apie žmonių rūšį būtinai pakalbėsim, nes čia link ir buvo tas mano fokusuotas klausimas, bet dar, kad mums būtų aiškiau, mes jau išgirdom, kad per parą galėjo tris kartus būti priverstas jūsų kūrybinis partneris lipti į pušį, keisti bateriją, išimti prifilmuotą kortelę, bet kai žiūri filmą, akivaizdu, kad keičiasi metų laikai. Tai kiek iš viso toks filmavimas, ekspedicija, alpinizmas trūko mėnesių? Tai mes galėjom filmuoti tik tai pavasarius, dėl to, kad pats filmas pasibaigė fejerverkų scena. Atsiprašau, kad gadinu tiems, kas dar nematė, bet norėjom nuo pat pradžių, žinojom, kad einame į tą tašką, kada paliksim filmą atviroj struktūrai, kad į fejerverkį jie kaip ir išbaidome ir to viskas baigėsi. Tai mums vasaros ir rudens, artėjant rudeniui, nebereikėjo. Tai apsiribuojame ankstyvų pavasarių ir trumpa filmo versija buvo sukurta per vieną pavasarį, kur ten buvo papasakota ta istorija apie paukščio žmogaus ir medžio konfliktą. Bet ten iš tikrųjų labai buvo stipri nuojauta, kad yra dar daug paralelinių naratyvų galimų, kurie įdomiai praplėstų to filmo, tiesiog nuvestų tai, kas veikia asociacijom, asociacijom lygmenyje, kas būtų sukonkretinta, jeigu mes ilgiau stebėtume. Tai sugrįžome kitą pavasarį, paskui sugrįžome dar kitą pavasarį, tuo pačiu lygiai grečiai darant ir kitus darbus ir tuo pačiu montuojant. Tai buvo labai aišku, ko dar trūksta
technologijos irgi tobulėjo, pirmas dronas nuskendo, kitas dronas buvo geresnis, tai reikėjo perfilmuoti ir skrydžio scenas. Tai tas procesas iš tikrųjų išsitęsė į 5 metus, darant dar to pačiu ir kitus darbus. Gilia, o dabar grįžtantis tą medžiagą, kurią jūs pasiimdavot kaip tam tikrą siurprizą iš juodos dėžutės, iš kameros, kurį pakabinta aukštai medyje. Ar buvo tokių dalykų, kuriuos peržiūrėjusi jūs pati nustebote, kad kamera tai tokių, nu, taip bešališkų žvilgsnių užfiksavo? Ar jeigu buvo tokių dalykų, ar jie keitė jūsų iš ankstinį sumanymą, ką jūs norite papasakoti? Einant prie gyvūno rakurso, tai buvo, pavyzdžiui, kadrų, kada puola kormoranas kamerą ir kapoja. Tai supratome, kad tikrai reikia riboti tą laiką kameros buvimo prie paukščio. O atsisukusi žmonės, tai čia iš tikrųjų pabandyta buvo sudėti nedubliuojant. Jeigu mes matome kažką ten, kažkokius vulgariau kalbančius žmonės, tai stengiamas išrinkti tik tai vieną ir nedubliuoti. Tai buvo tų... Ar jūs turėtume jį nedubliuoti? Bet turiu omeny, kad žiūrovų nebūtų nuobodu, nes jeigu jūs užduotumėt dar vieną tokį patį klausimą, jau būtų nuobodu apie tą patį. Bet plėtėsi, bet buvo labai labai daug tos neigiamos informacijos, be galo daug. Ir ten noro sušaudyti, sunaikinti, išsprogdinti, tai šitie patys dažniausiai ir banaliausi. O tokių susižavėjusių irgi buvo, tai tie vat stebino ir montuojant, ten yra scena, kur sugraudindavo mane iš pradžių visą laiką, kada žiūrint ir žiūrint, nes tikrai yra be galo šviesiai tą patį reiškinį matančių. Ir taip, tai daug kas stebino, labai labai daug kas stebino. Ar jūs nujautėt, kad kuriant filmą, jūs pasieksit tokį efektą, nu mes vis tiek neišvengiamai turim išduoti tam tikrus jūsų dramaturginius sprendimus, nes kitaip mūsų pati pokalbio struktūra jis subirėtų. Ir jūs nujautėt, kad išvadinė jūsų filmo sakiniai bus tokie, kad galbūt mes pakeisime savo iš ankstinę nuostatą kormoranų atžvilgių, nes visų pirma jų akise išvysim savo atvaizdą, kuris nebus labai simpatiškas. Tai turbūt, kad tikėjomės tam tikrą prasme, bet bekuriant filmą, ta nuomonė mūsų pačių keitėsi ir buvo pradėta nuo to paties pasibjaurėjimo galbūt, nes ten nuvykus yra labai stiprus dvokas ir matai mirusius medžius, negalvoja apie tai, kad miškas tiesiog keičiasi, kad jisai įdomu, nes pavyzdžiui, yra Pietų Amerikos šalių, kurios tas pačius kormorano eksperimentus naudoja kaip trašas ir tai yra eksporto prekė, ir nes jie labai labai gerai patrišė žemę ir tam tikriem augalam tai yra labai kaip tik naudinga. Tai tas miškas besikeičiantis ir va, kaip čia matome žalia yra ką mes matome, ar tos žalumą, ar tos vertikalius dar darinius buvusius medžius. Ta nuomonė skaita ir su kuo labiau gaila ar medžio paukščių ir aišku kito ir mūsų bekuriant filmą procese. O jeigu jūs neprieštraujat, dabar pakalbėkime apie garsą, nes ta mūsų savivokos, savijautos skaita iš tiesų provokuoja gal ne tiek arba ne tik vaizdas, bet čia yra labai svarbus garsas, nes mes matom žmonės išganėtinai aukštai, kaip taisyklė, jūs juos saugote nuo mūsų ir mus nuo jų, mes neižiūrim tų žmonių, kurie čia nori visus iššaudyti, išsprogdinti, kurie ko neveikia kormoranų veidų, jiems suteikiama tam tikra apsauga. Ir aš suprantu, kodėl jūs tai darot, nes iš tiesų kitu atveju jūs turėtumėt gauti sutikimą tų žmonių, kad jie būtų čia rodomi, o
tai praktiškai neįmanoma, nes jie kalba visom Babilono kalbom. Visų filme ispaniškai, angliškai, lietuviškai, rusiškai. Kita vertus, kaip sakiau, mes girdime, mes puikiai girdim, ką jie kalba. Ir aš čia norėčiau pacituoti vieno recenzentės tekstą, kuriame štai kas sakoma, viename iš stipriausių filmų epizodų mes matome ir kas svarbiausiai girdime, kaip lietuvių grupelė piktindamasi pragaištingą cheminę kormoranų ekskrementų sudėdimi, entuziastingai prisiekinėja, kad jį tik turėtų šautuvą, bet matant iššaudytų tuos kenkėjus išgelbėtų mišką. Ir tikriausiai tada nuo savęs pridėsiu ir Nidą, ir turistus, ir Nidos merą, ir jo verslus visus. Bet papasakokit, kaip jūs kūrėt garsą, kur jūs išdėstydavot mikrofonus, kaip jūs tą vėliau tą garsą sinchronizavot su vaizdu. Taip. Aš tikriausiai atskirą apie. Taip, tai čia buvo irgi Dovido formos užduotis, garsas. Jis išdėstydavo aplink aikštelę, vat ši čia. Pakankamai arti žoliose, nes taip arti, kad vieną kartą net nerado mikrofono ir turėjom labai įdomų įrašytą pokalbį, kur žmonės sprendė etinę dilemą, ką daryti dabar su to rastu diktofonu. Bet tai buvo pakankamai... Jie ką jau nusprendė daryti? Nusprendė palikti prie punkto to, kur yra įvažiavimas į Neringą. Ten ir radome. Taip įrašinėjom aš pakankamai arti, tam, kad tie pokalbiai būtų aiškiai girdimi. Žvilgsnis to tarpu lieka aukštai ir žiūrėjome iš kelių medžių. Ir kartais būdavo taip, kad grįžtant, norint sugrįžti tą patį rakursą, kitais metais jau nebebūdavo to medžio ir Dovidas turėdavo kitą lipti. Tai tas procesas iš tikrųjų rizikos kažkiek turėjo, bet apskaičiotas jo teigimu. Tai ir taip ir nenukentėjo, likom sveiki, bet įrašai visi paskui keliaudavo į postprodukciją ir tada jungiamas vaizdas iš tos kameros, kartais iš dviejų kamerų vienu metu, bet ir tada yra tada ilgiausiai iškvotinė dialogų, kurie tada jau žymimi, kas ten vyksta ir tas archyvavimo procesas ir susižymėjimo, kas apie ką kalba, spalvomis dažniausiai, kurios žymi kažkokią emociją pagrindinę. Tai čia toks vat buvo tas darbas garsų ir paskui aišku buvo daug atmosferinių garsų, nes kurta ta miško buvimo miške, jausmas nakties garsai, audros garsai, kaip tie medžiai girgžda ir perkūnija, lietus, ten tiesiog keitėsi gamtos skirtingi reiškiniai ir jos fiksavom. Buvo kažkiek, visi labai dažnai klausia, ar tikrai niekas nepridėta, tai pavyzdžiui, paukščio sparnai, tu jų iš arti taip neįrašysi. Tai kažkiek buvo ir konstruojama, tai vadinami poligonai. Jūs įsitikot Hollywoodo įrašų studijoje efektą, kaip sakant? Ne, jie ten specialiai lenkų studiją, specialiai žiūrėdama į sparnų kiekvieną suplasnojimą mostą su savo dalykais mostavo. Jeigu kas nors turit klausimų, palaukit, jūs daug kalbėjote ir daug komentavote, aš matau, kyla rankos. Paklausti šitą. Sakykime, šitą dieną, šiom dienom, ar tas plotas kaputės jau didėjai, nedidėjai, nu, ar jis didėjai? Kiekvienų dienų kažkokį problemą tai yra kitą. Taip, čia labai geras klausimas. Visą laiką kažkokia rūšis tai išnyks kiekvienų dienų. Taip. O čia, nu. Pakomentuosiu trumpai, tai po to, kai baidimai vyko ir jie vyksta jau, iš tikrųjų vienus metus po filmo nevyko, nežinau, ar tai kiek nors susijo ar nesusijo su filmu, bet nevyko tie baidimai, bet paskui vėl sugrįžo. Jos vykdo aplinkos apsaugos ministerijoje ir daug iš karto diskusijų sukelia tarp gamtininkų, nes tie paukščiai, jie grįžta perėti ten, kur išsirito, turi atminti ir bet išplaškius šitoje vietoje jų ekosistemoje keliauja į kitą. Ir dabar yra Kuršinerijoje daug tokių paplitusių plotų. Jų ten
kolonijoje daug mažiau, bet jie yra skirtingose taškuose. Tai čia matuojama kaip žala dabar kažkokia, nes daug, daug yra tokių galimybių plisti. Aš tokį klausimą turiu, įspūdus, kurius būnant toje aplinkoje yra garsas, yra labai efektyvus. Koks tas paukščių charakteris, ar jie yra garsiniai, yra taip veikiantys, ar jų elgesys, ar jūs turėt tokių pavojingų situacijų, ar jie gina savo teritoriją, ar jūs turėt tokių iššūkių to prasme? Tai paukščių jų natūralus priešas be žmogaus toje kolonijoje yra vanagas ir erelis, atsiprašau, vanagų ten mažiau, bet ereliai atskridę, jie tada iššaukė jų ten tokį pagalbos šauksmą, visa kolonija sukyla ir kaip ir tas polimas jų girdi į pagalbos šauksmus, atrodo, kurie dar irgi panašus balsai yra, kada išbaidyti ir grįžta. Aš ten irgi filmavau, kada jau pabaidimu, kas vyksta. Tai tada irgi tie garsai, balsai kormorano labai specifiniai, kitokie negu kasdien. Tai irgi projektuojam savo įsivaizduojamą, kad tikrai jam atrodo gaila ir kad supranta, kas ten vyksta. Bet jie, aišku, daug jų kalba, apskritai daug tiesiog sensoriška, labai ne simboliška, o sensoriška. Tai ar atsakiau šį klausimą? Ar jie agresyvus paukščiai? Ar agresyvus? Nes garsas jų yra agresyvus. Pavyzdžiui, Žiūrint, kada nuvykstate, jeigu nuvykstate anksti pavasarį, tai jie labai labai minkšti tie balsai ir labai labai gražus, tikrai filme tas girdisi, mes pradžioje irgi sekam tą ciklą, tai jie iš pradžių, kai kviečia poruotis, kažkoks net visiškai kitas tembras atrodo, labai labai gražus, o paskui jūs turbūt lankotės tada, kada yra išsiritę jaunikliai ir tada yra labai, tas decibelų skaičius labai labai aukštas. Mes tą žinom labai gerai, nes postprodukcijoje teko šiek tiek kovot su tuo, nes jau į koloniją išsirita skirtingais periodais. Tai vienam kolonijos krašte jau išsirita, kitam dar tik išsiris. Gerai žinom, nes ir garse buvo agresyvus tas garsas, garso postprodukcijoje bando man apkarpyti, bet jų, nu, pavyzdžiui, dronų jie agresyvus, tai jie bando, įsivaizduoja galbūt kaip natūralų priešą ir irgi kai kurie bando pulti droną, kamerą bando pulti, bet bendrai jie daugiau yra besiginantis ir masėje gyvenantis. Nu, tai tam jam ir reikia kolonijos, turbūt, kad turi daug daugiau priešų, negu patys gali pulti. Tai norėjau tik tais pasakyti, kad daugybės filmas, man atrodo, apskritai vienas stipriausių lietuvių sukurtų pastaruoju metu dokumentinių filmų, tai kas nematė, be abejonės rekomenduoju visiems pasižiūrėti. Man žiūrint šitą filmą apskritai buvo toks žavus labai landšafto atskleidimas, kad tas jų visaigiamas ne tik tais per tokius labai asmeninius pašnekesius, kur tarpusavio santykis žmonių atsiskleidžia ir su savim, ir su tuo menamu kitu, bet ir geopolitinis kontekstas įtraukiamas, jeigu aš dabar neklystu, nes jau seniai žiūrėjau, net ir ten antras pasaulinis paminimas, kas yra Europa, kas nėra Europa, ten ir vokiečiai kalba, ir kiti, ir tas vertimas padarytas. Ir labai įdomu, nes toks pjūvis paimamas ir atskleidžia labai labai daug dalykų apie žmonės, žmonių psichologiją, ir žmonės tarsi patys tampa kažkokią rūšinį pirinėjimą šiame filme. Ir mano klausimas nuo to atsiskyrus būtų toks, nes aš ir kai žiūrėjau šitą filmą, ir teko interpretuoti jį, tai manęs vis neatleisdavo toks tam tikras nepatogumas, nes viena vertus,
kai mes kormoranus, ar ne, ten kažkur iš labai arti prizuminę galim filmuoti, arba kitas rūšis, arba ten internete dabar yra real-time pelėdos jaunikliai, kaip žodžiu, ten teriasi tokie dalykai, toks žanras, tai niekas neklauso tų paukščių konsento, ar ne, leidimo visą tą daryti. Bet kai mes jau pradedam kalbėti apie žmonės, ir šitame filme žmonės tarsi tampa, kad ir nėjama rūšimi, ir jų tie santykiai tarpusavio visą kitą, ir man prasideda šioks toks nepatogumas. Ir va, tas fiksavimas tų dviejų skirtingų optikų prasideda nuo to, kad faktiškai visi pokalbiai, kurie ten yra įrašyti, yra privatos pokalbiai. Ir tie žmonės, aš kaip suprantu, net neturėjo jokio įtarimo, kad jų pokalbiai yra įrašinėjami. Tai ir aš norėjau tais pasitirauti, nes nežinau šito, ar buvo kažkur kažkokios lentelės skelbiančios, kad čia jūsų pokalbiai gali būti įrašyti, ar to nebuvo, ir jeigu nebuvo, kodėl nebuvo, ir ar jūs patys bent menkiausia tokia savirefleksija, tokio nepatogumo dėl to turėjot ir ar neturėjot ir dėl ko? Taip, taip, ačiū iš klausimą. Aišku, kad etinė dilema ryški buvo ir atsakymą jūs irgi pateikėte, kaip mes ją išsprendėm, nes gamtiniuose filmuose žmonių kuriamuose ta hierarchija labai aiškiai yra žmonių rankose, nes jinai, taip, mes būtent gyvūnų neklausėm, filmuojam su ilgo žydinio nuotolio objektyvais ir tas kitų rūšių tyrinėjimas pažeidžiančių privatumą yra labai, na, kanonas gamtinių filmų. O šiuo atveju mes apvertėme hierarchiją, pasistengėme, kad tie žmonės nebūtų, kad tikrai kamera būtų pakankamai toli, kad jie nebūtų atpažįstami veidai. Ir buvome gavę leidimą, na, kaip ir apskritai, kad galime filmuoti, tai buvome gavę šitos leidimus visus formalius, bet ir kamerų, kitas dalykas, kamerų nemaskavome ir visą laiką buvome aplinkui. Tai daug kam kildavo klausimai ir daug kas pastebėdavo kamerą anksčiau ir vėliau, paskui dairydavosi, kam užduoti klausimą. Tai mes juos visus atsakinėdavom bet aišku, kad tam, kad šita strategija įsigyvendintų su manimo, nebūtų ir būtų neįmanoma jų visų paklausti leidimo, nes daugelis net ir nekalbėjo angliškai, lietuviškai. Tai nebūtų įmanoma jo įgyvendinti tiesiog šitaip, kaip jis buvo įgyvendintas. Tai, bet taip, atrodo, kad to vis tiek į kormorano teritoriją mes įsiveržėme daug arčiau ir daug labiau pažydėm jo privatumo, jų privatumo ribas, nes tiesiog kamera buvo irgi neslėpama nuo kormorano, tvirtinama prie pat vizdo ir stebimi jie įvairiais laiko tarpais, bet galbūt tas etinis irgi matmuo kažkaip tada, kada montuojama buvo, tada labai irgi aiškiai jaučiau ribas kažkokias ir kas, kur jau jos peržengtos tikrai, ir netgi ir kormorano, ten tarkim poravimos kažkokių scenų, nepamatysite čianais, nepamatysite ten tokių, kur yra peržengiama ta vulgarumos, taip, kur anksčiau užsiminiau vulgarumo ribą, bet jau į tokia, kuri tiesiog per stiprų būtų ją, galbūt filmo tada struktūra ir kažkoks vystymasis prarastų pagreitį, nes jau kulminacija įvyktų daug anksčiau. Tai tokių atrankos procese tų etinių dilemų sprendimų buvo kažkaip kitais būdais, ne leidimo prašant, bet kitais būdais sprendžiama. Tikriausiai čia privalom dėti daug taškį, puikiai suvokdami, kad aš esu blogas moderatorius, kur tik pasipainioju, viskas vėluoja ir jūs jau turit senai ilsėtis ant pievelės ir laukti pirmą valandą turėsinčio prasidėti Alvydo Šlepiko ir Ramūno Abukevičiaus labai intriguojančio, neabejoju, pokalbio. Aš tikiuosi, kad nei Alvydas, nei Ramūnas, nei
nei kiti man nenutrauks galvos, jeigu aš pasiūlysiu susitikti čia salėje nelygiai pirmą valandą, bet pirmą valandą 10 minučių, o prieš tai aš noriu labai padėkoti Rugilei už tai, kad jinai atvyko, kad jinai pristatė savo filmą Rūkštus miškas. Aš visiškai pritariu Aušros minčiai, kad yra vienas pačių įdomiausių pastaruoju metu sukurtų lietuvių dokumentinių filmų. Ir Rugilė, aš žinau, kad jūs daug keliavot su šito filmu, jisai buvo apipiltas ir prizais, ir apdovanojimais. Jūs daug kartų turėjot atsakyti į klaikiai nuobodžius, nuspėjamus klausimus. Tai aš dabar, dėkodamas jums, užduodu paskutinį klausimą, bet jūsų atsakymas, jeigu galima, taip buvo nelabai trumpas. Kokį įdomiausią klausimą gavote pristatinėdama šiuos 4 metus filmą? Ir jūs galite nesakyti, ką atsakėt. Palikit su to klausimu, Parė. Gal ne įdomiausias, bet toks netikėčiausias buvo, ar jos galima valgyti. Dar vienas daug, aš jis dėkojam Rugilei.